Sveiki visi. Štai kiek mūsų daug mašinų susirinko į žygį. Siponyse, netoli Birštono. Eisime 3 ratelius po 11 km. Čia yra skirta kovo 11 dienai paminėti. Bet žmonės pasipuošia, kas su trispalvėm, kas su istorinėm vėliavom ir visa kitokia atributika. Bet neparašyta čia. Tai matyti, kad krito medžiai. Būtinai reikia čia pamaigyti, paskui kąsni, nemato nei ką deda, nei gėrė, nei gėrė. Ne, tai negali nieko pasakyti, nes jau neužsidu. Pabandysim, kad matyti, kad panasėti. Nieko šitai, esi ką tu čia aiškiai. Nieko nesupranti. Nemoksis mūsų. O partizanų gavas? O konkrečiai šiandien? Kokis tenai priešyko? Jo, ne, nežinoma, taip kaip prašo lentelėje, nežinoma, nei kiek palaidotų partizanų, nei jų vardai, nei pavardės. O turbūt, jeigu teisingai supratau, gretimai yra sodyba, tenai gyvena ar gyvenęs partizanų ryšininkas ir žinojo vietą, kurioje galimai net jis pats buvo palaidojęs tuos partizanus. Nu, tokia vieta prie Pelkutės, kaip sakoma. Ar jie tiksliai čia žuvo, o gal buvo tiesiog palaido tik šitoje vietoje, šaltiniai nepasako. Tai aš jums ir nemeluosiu, bet žodžiu, 40 kuriais čia, šeštais metais žuvę partizanus, žodžiu, palaidoti šitoje. Bet būtent ne partizanas, o minimum 2. Tai tie mažiukai iš karadinį būna visą. Jo, jo. Mano špicas, kai tik... Bet panašu, čia gal ir gyvena kažkas. Dabar ir sklepa žmonių. Bebro dar supelis yra. Didelė minė žmonių.
šiandien susirinko. Sena sodybėlė miške. Gal neturiu. Nespėjau. Kas lenda, kas apeina. O štai irgi apeisiu. Aš apeisiu va pračią. Vaiduoklis. Čia matyt ženklina posūkį tie marškiniai. Yra keliukas, tai nereikia eit brūzgynais. Ėjome ir Nemuną priejom. Kur dabar eiti, ar ne? Panemune. Telefonas geras dalykas. Va čia tai būtų gerai sižiūrėti. Šaknis. Peris, aš galvoju, kuo čia taip duoti. Kuo čia taip miškais? Ну что?
momentas, kur žinai, noriu ir pati pasivaikščiot, o tada jau ir kitus pradžios, tuo pačiu jau visai. Jo, prasideda, nes čia pat jau. Tai aišku įmanoma. Keturiom ir užlipsi. Graži atodanga. Nemunėlis. Nu va dar kokį vaizdelį. Nu ir viskas, ir jau baigėsi ta Siponių atodanga. Va, miške netoli Nemuno žmonės gyvena, avilių pridėta ir mes čia kažkur brendam. Gaidžiai gieda. Dar kiek čia gali nieko nėra čia jūs. Va, kokis vištinikas. Žmonės kuriasi. Nu, arba tu kie verdi. Mažuokia mano. Oi, tikra žodis, nu tikrai jau. Ačiū. Va, kokie keliai ir žmonės gyvena. Sunku da važiuot būna tikriausiai jums. Ai, va, turi dar vieną keliuką. Geresnį privažiavimą. Koks akmuo gražus. Primėti valgą. Nu va, išlindome iš trakelių miško. Ir dabar einame, čia gal kokis irgi trakelių kaimas bus. Viena ten sodyba, čia va kita. Jau sugriuvė beveik viskas. Ten mano dar vienas namelis. Ten girdisi šunys loja, vadinasi, kažkas gyvena. Čia tai tikrai jau nieks negyvena. Mirštantis Lietuvos kaimas. Gerai, jaunimas dabar dar kai kas sugalvoja kaime gyvent. Na va, trečias, oi, tai yra antras ratas. Jo, galvo, blamba, tai aš girdi. Sako, gerai, tik važiuojame. Nu va, vos ne kaip prie jūros. Smėliukas. Čia ne visi.
Čia vada trupučiuką. Nu tai va, va jau ir Nemunas. Na, kol miške būni, tai atrodo labai šilta, labai karšta. Kai išeini į tokią atvirą vietą, tai vėjas toks šaltas ledinis. Vieną sodybą. Priėm tokią sodybą. Ir pirmą kliūtį supelis. Šokinėkit. Vėliava svarbiausia, nepraradė. Nu, kai kam, tai tik žingsnis. Kas 2 metrų. Mes vilkus pažįstam. Gesintuvas išmestas. Va, koks metalas savartynas. Baisulinis. Ten dar toliau. Dar ir ten. Kibiras, da, čia kažkokis šveileris. Na, pasirodo, čia sodybos būta. Čia ir štai tų visokių puodų, bliūdų ir visokių kitokių rakandų metalinių primėtyti. O čia kaip koks ažuvas, storas. Sodybos vieta. Sodyba buvus toliau. Oi, vargšelis žvaliukas. Jau jo šakų daug išdžiūvusių. Nu va ir trobelė. Likęs tik stogelis. Viskas apžėlė, viskas užleista. Na, jau kviečia. Įdomiai čia, įdomiai. Čia sodybos būta. Medžiai. Камера.
Oj, tu. Nu va. Kokis dvaras. Pilnas kibirų primėtytų. Kokis klepas. Aš atsimenu, plaukėm nu va, grybai prasidėjo jau nu išvartyti medžiai stipriai šioje vietoje. Dar biškį atsilikėlių. Nu va, geras. Geras kelias jau. Baigėsi šitos bekelės. Opa. Čia gal koks uraganas praėjo. Labai medžių daug išvartytų. Eglių. Eglių šaknys nedidelės. Nu va, pležinas liaudis. Poilsio minutė. Kirtanikė. Bet įžinkos ant raistelį. Tik tai pagažinam, kaip būna. Ar tai svedam? Čia? Čia tiesiai. Pagaliau sežavau į palangą, kitas kenčia nuotas atskėtis, kad įdėlto pomidorą. Ir panam žmogui per plato. Nu va. Einam, sako ten. Eko, sako ten. Einam, bandam. Nu. Kai sudėgės? Dar vienas. Žinok, čia gal tiesiau. Čia gal tiesiau, čia vadai tą. Gerai. Einame trečią ratą. 11 kilometrų. Tu jau nuėjau. Trečias. Kriaušio žaugus baisėjo. Gražuolės. O čia rimai buvęs, kur nėkite munaičio aš taip. O galėjęs metonos laikyti tą reikalą už... Buvo idėja birštą nepastatyti hidroelektrinę. Dar buvo... Iškasti sielininkam kanalą į Birštoną. Kanalu būtų gavęs 4,5 km į sąjelinį, o kilpo vis 54.
Baidarė, apie kokį 54, tos keturis gali. Deividai, pakartu. Tiesiai čia per Punio šilą, o nuo Punio šilą, Punio šilą šiaurė yra Nemajūnas. Taip, tai va, tai va, nuo Nemajūnas tiesiai duos pažiūrės. Per Punio šilą, ne? Ne, jau žemiau Punio šilą. Ai, žemiau. Žemiau Punio šilą, nu. Ai, tai į Birštoną, į Birštoną. Į Birštoną pusę, jo, ir tokiu būtų 54 kilus. O tai šitą čia sutinka, kur jie su tave? Nu, kur mes čia einame? Oi, oi. Talkutė, vandenukai. Jaunas beržinėlis, pušelės jaunos. Vandens. Žygio batai kaip pats tas šiandien. Nu. O, čia toliau bus zelgas jai. Ir tai mūsų čia pribėdė, ne? Neskubėkit, neskubėkit. Paklausė. Va, čia tik dėl mūsų, aš taip supratau dabar jau. Paklausė, ar tikrai nori teis. Man atrodo, Aušra čia apie tą pelkinį kalbėjo. Aš tai niekada. Bet žiūrėkit, kiek emocijų jau prasideda. Jau kuo toliau, tuo šypsenos platesnės. Čia va, tai visai neblogai atrodo, žiūrėk. Ne. Oha. Gerai, einam čia. Nu va. Dabar. Čia kokią fotkę padarėjo, ne? Kad paskui... Geras, geras jau. Ką čia skui? Gerai, bet tiesiog. Jo, jo, nu dar būtų. Ir kelius jie turi jūs padaržinį. Reikia pasirinkti vieną. Reiks dabar plaukti. Nenusigaskit su baidarėm. Neblogai. Pasekmės pradėjau tos arkės jau trečioj dienų. Tai tu buvai jau pasalės ir būtų nuo tos rečinio, man atrodo. Visko gali ten būti. Nes tu jau buvau užkinęs, tik ne, tai savo atvylas. Prarėktas buvo. Nu, o dar mūsų ledinės kojas. Bet paskui... Mūsų ledinės kojas. Bet aš jau paskui jau tik pajutau. Nu, aš to pradėjau jau visus procedūrus. Nu, paskui. Nu, kaip gražu miške. Oho. Kuo toliau, tuo gražiau.
kuo toliau bus dar gražiau. O lėlė. Gražu gražiai. Normaliai barjerai. Oi. O. Nu va, jau saulutė leidžiasi. Mes čia dar žingsniuojam. Nežinau, kiek čia dar liko, bet dar atrodo lyg tai nemažai. Jaučiu, grįšim tik su ten. Pavargom čia pavedžiojo po tokius brūzgynus. Neišsišlo. Čia geras augalas. Tai brangiai per kukūrą, nu, tikrai kaip būlė. Tai jūs čia ateikit ir prisirinkit važiūrėti? Nu, tai va, kad čia nebuvom šiandien. Dar čia pavarom. Bet taip kaip, kaip skėriai. Kaip. Dar praeit daugiau į ten, į Čevą. Čevą pas geriausias. Čia tau reikės įveikti 3 medžius tik tai. Ну, недолго легко.